Liūdni reikalai? Liūdni reikalai. Mūšis dėl Bachmuto, ar Bachmuto, vėl nežinau, kaip čia įkirčiuoti, įsiklingai reikia lietuviškai. Jisai iš karinės problemos tampa politinė problema. Na. Ir mes apie tai, jeigu pamenį, kalbėjom dar prieš keletą mėnesių, kad pas Zelenskį gruodžio mėnesį atsirado politinis įsipareigojimas apginti Bachmutą, kai jisai tenai turėjo, nepamenu, ar į NATO nuvažiavęs, nu, žinau, kažkur tai Europoje ar Amerikoje laikydamas jis pasakė, žinai, kad Bachmutas nekrizo. Ir tada mes šnekėjom, kad iš to gali būti negerų dalykų, nes kada politikai priima tokius įsipareigojimus, tai staiga taktiškai nelabai reikšmingas mūšis pavirsta politiškai strategišku. Mhm. Ir atrodo, kad taip įvyko. Nes va, iš to, ką šią savaitę rašo tiek jungtinių valstybių, tiek Vokietijos žiniasklaida, tai dar iš esmės nuo sausio mėnesio amerikiečiai atsargiai kalbinėja Ukrainos vadovybę, kad Bachmutą reikia palikti. Mhm. Nes nu jokios tikrai strateginės reikšmės tenai nėra. Bet ir panašios pozicijos, kaip teigia vokiečiai, Das Bild laikos ir Zaliužnas, kuris irgi nemato tenai didelės prasmės toj mėsmaliai. Mhm. Bet Zelenskis pasakė, ir Zelenskis nesitraukė, ir vėlgi, kaip aš esu jau minėjęs, yra toks generolas Sirskis, dabar yra Ukrainos sausumos pajėgų vadas, kuris šiaip jau tikrai geras generolas, bet dar nuo Dabalcevės mūšio laikų didelė dalis Ukrainos karininkų kaltina jį pernelyg nuolankių politinių sprendimų vykdytojų. Ir va dabar jau labai akivaizdžiai matosi, kad Sirskis tampa Zelenskio numylėtiniu. Tai yra, Sirskis pastovė važinėja į Bachmutą, ten berus jau 3 kartus yra buvęs. Sirskis kalba, kai pavyzdžiui, šitas Washington Post straipsnį darė, va šią savaitę didelį, žinai, apie apskritai Ukrainos kariuomenę, mūšį Bachmutą tame tarp ir kitus dalykus, komentavo jau Sirskis, nezaliužnas. Ir tas dalykas, ir kaip teigia Das Bild, problema yra ne tik todėl, kad dėl karinių dalykų, žinai, klausimai įsiskyrė, žinai. Bet tai teigiama, kad Zelenskis pradeda žiūrėti į Zaliužną ir kaip į politinį konkurentą galima. Nors Zaliužnas, jisai niekaip niekur niekada nerodė absoliučiai jokių politinių intencijų ir politinių norų, tačiau yra puikiai žinomas dalykas, nekarta garsiai išsakytas Zelenskiui priešiškos Ukrainos politinės bendruomenės, kad štai generolas Zaliužnas su visais jo nuopelnais, jo charizma ir kitais dalykais, jisai galėtų būti puikus politinis makytelas Zelenskiui, tai yra, galėtų žinti prezidento postą. Na ir natūralus dalykas, kad kai tokie dalykai nuolatos kartuojami, na tai galiausiai duoda savo rezultatą. Ir va toks įspūdis, kad Zaliužnas, nors aišku, niekas šiuo metu, įskaitant Zelenskį, nedrįs jį pastumti iš jo pareigų, tai būtų tiesiog neįsivaizduojama, turint galvojau jo autoritetą vakaruose, tiek Amerikoje, tiek NATO. Bet kad prezidento favoritų tampa generolas Sirskis. Ir tai gali turėti pakankamai liūdnų pasiekimų. Bet yra dar vienas dalykas, Ukrainos rada priėmė sprendimą, pagal kurį įvairūs generolai, kurie buvo pasitraukę iš karinės tarnybos ir nuėjo, pavyzdžiui, buvo tos pačios rados nariais, tai dabar gražinami į pareigas. Nes, na, sakoma, kad štai, nu, trūksta generolų, kas šiaip jau, na, suprantamas dalykas, generolų visados trūksta. Tik tai, žinai, tie generolai įvairūs yra, aš dabar atieškau, va, yra toksai Michailo Zabrotskis. Va, jisai buvo Europos solidarumo frakcijos atstovas ir dabar jisai generolas leitenantas. Ir dabar jisai gavo aukštas pareigas jau Ukrainos kariuomenėje ir tai aš kadangi seku ir Facebookus, ir Telegramus Ukrainos karininkų, tie, kurie kariauja fronte, ir kurie seniai kariauja. Reakcija buvo labai neigiama, nes tą Zabrotskį visi prisimena, kaip jie vieni jį vadina Ukrainos Žukovu, pagal principą, kad maždaug aš įsakiau, suprantė visi einant pirminčiną ir man nusispjauti, kiek bus nuostoliai. Kiti jį vadina, na, tuo generolu, kuris sukelia daug problemų, bet niekados neranda jų sprendimo, žinai. Bet, žinai, nu, ar kaip jis sakė, buvo labai gerai, kai jis sėdėjo radoje, žinai, tai niekam netrukdė.
Dabar tokie grįžta ir, kad, ir vėlgi kalbama, žinai, kalbama tai yra kalbama. Niekas tau popieriaus su parašu nepadės, bet kad tai yra būtent viena iš Sirskio kovos su Zaliu, dėl įtakos su Zaliužnu būdu, tai yra gražinti pakankamą kiekį tų vat, seno raugo karininkijos, generaliteto ypatingai, na, ir remtis į juos. O tai savo ruoštų reiškia, kad tai gali sukelti labai rimtą valdymo krizę. Ir apskritai, vat, kur sakau, tai yra blogai, žinai, kad šalia to, kas Bachmutė, apskritai, nu, jisai toliau supamas. Na, ten sustabdyti šito rusų polimo, kol kas ukrainiečiai nepajėgė. Ten buvo kažkokio optimistinio. Buvo, bet nieks nepasiteisino. Bachmutas, vat, čia, vat, žiūrim tą, vat, vakar dienos žemėlapiuką, supranti, vat, rusai toliau plečia, supranti, vat, kur ta yra šita, ta šviesiai violetinė spalva. Jie toliau, žinai, juda. Ir svarbiausia, kad jie juda į šiaurę, ir tenai, supranti, jie jau gali bandyti antrą katilą daryti. Nes ten yra toksai kanalas, supranti, vandens kliūtis, grubiai ištekant, kad jeigu jie rusai iki juos prieina, pakankamai arti, supranti, tai atsiranda antras puskatilis. Šiaurėje jau, žinai. Ir aš manau, kodėl to, supranti, ir karininkai šneka, supranti, kad reikia atsitraukti iš Bachmuto. Ir šneka ne vien karininkai. Tai aš jau minėjau, kad tenai Washington Post buvo, apskritai praeitą savaitę atsirado visai eilės straipsnių, o tiek tuo įskimi mainstreaminiai žiniasklaidai, kaip Washington Post, New York Times, supranti, tiek tokiuose kaip Foreign Affairs. Affairs. Vis pamirštų. Ir visur kitur, nes kas buvo, ukrainiečiai nutarė padaryti eilinį gerą viešųjų ryšių žingsnį, tai yra jie pakvietė apsilankyti Ukrainoje, tame tarpe fronto linijoje, tos pagrindinius vakarų karinius analitikus. Ten Kofmanas, Robly ir daugybė kitų. Ir jie nuvažiavo, jie pasižiūrėjo, bet kadangi jie vis tiek išmanantys žmonės, tai jų paskui raportai ir analizės iš to fronto linijos, tame tarpe ir Bachmuto, jie nedžiuginantys, sakykim, taip išėjo. Aš manau, kad... Čia apie tai ir Vaidas Saldžiūnas rašė, ten ir muzika buvo, ne? Ne, ten visus tuos, supranti, vat, jų tuos pagrindinius, kurie ten Twitter'yje, žinai, yra tapę absoliučiom žvaigždėm, žinai, pagal kuriuos jau, ko gero, žinai, ir rimti žmonės analizės daro. Kurie užsirekomendavė yra savo ankstesniam įžvalgom. Nu, Kofmanas, tai sakim, taip sausaustom. Muzika, matai, muzika, pavyzdžiui, jisai yra griežtai užsiima